treneriu toks palengvėjimas nutraukas. Žinoma, didelis palengvėjimas, mes tokie buvom priimti prie sienos, kaip mano geras draugas Kumisaitis sako, turi tokį įdomų klausimą, kiek gali išbūti po vandeniu, tai jau trūko to oro, tai čia toksai gurkšnis. Kokie buvo galbūt pergalės akcentai, koks planas pasiteisino ir leido šias pergalės? Pirmas dalykas, kas būna akcentuojama, tai kautis visas 40 minučių, nes Žalgiris yra ta komanda, kuri žaidžia 40 minučių. Ir žaidžia geriausiai ir aštriausiai paskutinius kėlinius. Čia tokia statistika, čia ne aš sugalvoju, skaičiai taip kalba. Tai pirmas tas ir tas kautis, tai reiškia kautis už kiekvieną centimetrą, už kiekvieną metrą, nes jie disciplinuoti, jie atlieka derinius ir priema kamuolius ten, kur priema, ir tada būna jau sunku gintis. Kitas, arba kartu į šitą įėjo paketą, tai kovo dėl atšokusių kamuolių, ko mes nelabai gerai darėm pirmoje pusėje. Jie berods atsikovojo šešis puolime kamuolius, kurie pavertė taškais antro šanso. Tai va, bet galų gale vis tiek vieno atkovotų kamuolių laimėjom Bakovo ir laimėjom rungtynės. Tai tie tokie buvo akcentai. Aišku, kas pagelbėjo dar, mes keitėmės. Kai kur mes praradom, kai kur mumis nubaudė, bet kažką tai turi aukoti. Visą laiką taip ne, jie ir gerai skaitė, gerai žaidė. Ir dar ten tokių klaidelių, bet visumoje tas nusiteikimas toks, aš manau, kad sukėlė jiems šiek tiek nepatogumo tą gynybą. Truputį išmušėm ir gal Lendeilas mumis tam ir skriaudė, bet kiti galbūt, kiti nelabai buvo efektyvūs. Ir po to buvo tas momentas, kada tos tritaškius svarbus įmetėm, tada jau pavedėm ir kontroliavom. Aišku, mūsų pagrindiniai žaidėjai, veteranai, sakysim, Vasilis Panulis šiandien žaidė nuostabiai, Milutinovas ir žaidėjai tie, kurie nuo suolo pakilo, aš manau, tas buvo labai svarbu, nes mums būdavo, mes liktai neblogai pradedam ir paskui, kada keitimai prasideda, tada kritimas buvo. Šiandien kažkaip tai ten ir tas ir Willy Reedas, ir Rochesterį, nežiūrim, neskaitant pabaigos galbūt, bet davė tokio gyvenimo ir davė kažką. Tai. Čia geras minutės. Jis daug apie tą keitimą įsigynybą į kalbą, o jūs taikote dažnai, ar čia būtent Žalgirių parengti buvo daugiau šitą? Improvizuojam šiom rungtynėm, tai buvo toks rungtynių planas. Tas Volko padidelis metimų skaičius, šiaip provokacija žalgiriečiams mesti distancijos, tai buvo ta rizika, ant kurios ir gyvenate, ne, šitas metimas? Mes žiūrėjom, su kuo daugiau galima tą daryti, su Melakinu ar Grigoniu neįsi per apačią, nes nubaus iš karto, bet sakysim, Volko po tai, mes šiek tiek pasirinkam rizikuoti. Kitas dalykas, kaip čia pasakyti, mes žinom, kokie Žalgiris, kokie disciplinuota yra komanda, tai šiek tiek, kaip pasakyt, bandėm pasinaudoti tą jų discipliną, kai kuriais atvejais. Kai kuriais atvejais tai pagelbė. Šį vakarą Žalgirio lietuviai sužaidė žemiau savo galimybių skyrus Lekavičių. Kiek tai galėjo lemti, kad Olympiakos treneris yra lietuvis ir jisai puikiai pažįstamas? Du lietuviai treneriai. Aišku, tai padeda, kad žinai žaidėjus, geriau pažįsti, bet tai yra gerai žinomi žaidėjai, tai nesvarbu, ar kitas treneris būtų, ar dar kažkas. Aš tiesiog, aš manau, kad mūsų trenerių štabas padirbėjo gerai irgi šitos rungtynės. Tikrai. O jūs Zaką lydėjai irgi sustabdėt, puikiai pažįstami? Nu, kartais pažįsti tą žaidėją, bet nesiseka stabdyti vis dėlto. Aš manau, čia reikia atiduoti, kad vyrai padarė tas jūs gerą darbą, sakysim. Ką klubo vadovai sakė, kad pergalėsi? Tai ką, nieko, nežinau, nieko nesakė, aš manau, ką jūs turėtume, kurie savininkai, nemačiau, nebuvo tie. Tai yra, kaip mes labai džiaugiamės, bet niekas čia nekryštoja iš laimės, nes mes žinom savo padėtį, žinome, kiek mes tų taškelių turime ir toks, kaip tam vadiname, pasitaisim šiek tiek, ar ne, pasitaisim, nes buvo užspausta. Kaip aš sakiau, po vandeniu būna, jeigu tai galima lengvai įsireikšti, po kitokių skysčių šiek tiek, tai va, tai truputį galime įkvėpti, tai mes
esame laimingi, bet kaip pasakyti, stovome ant žemės ir žinome, kad dvigubą savaitę laukia. Čia džiugauti nėra kada, reikia galvoti, ką dar galima geriau padaryti. Ir laukia sunki išvyka Vokietija. Kiek tokios pergalės pagyvina rūbinę ir ypač atsižvelgiant į tai, kad na, kitos rungtynės dažniausiai būna po savaitės. Taip, kitą savaitę bus dvigubą, bet tai Olympiakos nežaidžia savaitgalį. Pabandykit pabūti po vandeniu tiek, kiek galite, ir paskui išlysti ir įkvėpti. Tada suprasite, kiek tai duoda, kiek tai reiškia. Tai reikia suprasti, ir aš todėl dar esu, džiaugiuosi dėl vyrų, dėl mūsų visų, ir kad jie padarė tokį darbą. Tai nėra, kaip čia pasakyt, tu ateini, tu supranti tą spaudimą, man tokiais atvejais. Bet kokioj komandai būtum, jeigu tu esi pralošiai dvi iš eilės ar tam ir dar ne tokiu, sakyt, ne visai geru stiliumi, nesvarbu, ir iš ką tu žaidi trečias rungtynes, tau visada bus dar didesnis presas ar kaip čia pasakyt įtampa. Tai jausmas geras, laimėjus tas rungtynes. Jum pačiam tai buvo pirmas rungtynes, pradėsime žaidžiant prieš Lietuvos komandą, prieš Lietuvos trenerį, pačiam būnant vyriausių trenerių. Ar tas jausmas kažkoks būna kitoks prieš Lietuvos kovojant? Nežinau, kaip kitoks. Nu, žinai, kad, kaip čia pasakyt, nežinau, apie tai negalvoji per daug čia, kad kažkas tai dabar jau čia Žalgiris atvažiavo, dabar tu kažkaip kitaip. Ne, išeini nusiteikęs taip pat, nori laimėti taip pat stipriai. Ir aišku, tas dėmesys va, ir Lietuvos žurnalistai, ir žmonės, kurios pažįsti, ir sirgaliai, ir visai ir artimiai, kaip sakant, dvejopas jausmas turbūt jiems, nes visada, kaip čia serga už Lietuvos komandą, dabar kaip ir pažįstame, tai jiems toksai. Man aš negalėčiau, kaip iš vienos pusės, taigi pažįsti tą visą ir štabą, ir žaidėjus daugumą, ir visą, ir tai yra mano miesto komanda, sakysim. Irgi, bet esam profesionalai, tai labai nesureikšmė. Piktiems dėdėms ir tetoms iš Seimo atsibodo mano veidas. Ir ne tik mano. Konkurentams atėjo dar sunkesni laikai. Užsidarė visus statybus. Didžiai grįžo groti savo klubus, o kai kas apskritai bijo garsą išleisti į eterį. Kai bus susibėt? Dar geriau negu bet kada. Susibėt, viskas aišku.